Pažaisim Life Simulator 3, pažiūrėsim, ar galima būti bomžu. Gerai. Gerai, pizdu čia skaityt, nachu neįdomu. Davai, ble, davai. Davai. Karočia, Brian Jones, nachu. Income Boost, pažiūrėk reklamą ir Income Boost. Prestige available, kiam 9 metai, ką čia dar aš. Iškart 16 metų atsirandi, blėt. Iškart 16 metų atsirandi. Pizdės. No business, unemployed. Nu. O ką čia turėjau daryti? Tutorialo neskaičiau, nežinau, blėt. Bomžu noriu būti, blėt. Viskas už babkės, viskas už babkės. Hui znaet ką čia daryt, tutorialo neskaičiau, bibi dėl nach. 16 metų, bedarbis. Tai va taip ir gyvenu nach. O ką daryt, blėt? Niekas į darbą nepriema. Living with friends, čia čistai apie mane, blėt. Life bridge friends, vienas friends, income nulis. Man income reikia 200 pem, blėt, per mėnesį, nach. Profit. Ar bomžiukas nupieštas šone. Tai va, pažaidėm nachu žaidimus. Pažaidėm žaidimą. Ir krūta, blė. Krūta nachu. Jebat. Karočia, žaidimas chuinia. Neįdomu. Vapšė neįdomu. Chuinia, blė.